Tęsėme pasakojimą apie projekto gabalėlį Lietuvos ekspediciją Tikslas Amerika 2018. St. Louis'as kadais buvo vienas iš keturių didžiausių miestų Jungtinėse Amerikos valstijose, o dabar turistai jį dažniausiai aplenkia. Aplenkia ir lietuvybės tyrinėtojai. Tačiau jame lankėsi ekspedicijos Tikslas Amerika 2018 dalyviai. Ką pavyko perkelti į lietuviškų vietų Amerikoje žemėlapį, pasakoja Aistė ir Augustina Žemaičiai. Apsilankymo St. Louis'e iš tikrųjų labai laukiau, dėl to, kad ten buvo lietuviška vieta, kurios laukiau jai nelabiausiai, tai beveik labiausiai galbūt tai būtent rytų St. Louis'o lietuvių bažnyčia. Kodėl? Todėl, kad ta bažnyčia yra modernaus tautinio stiliaus, labai garsaus architekto Muloko, ir tai buvo bandymas sukurti lietuvišką stilių emigravusių, pabėgusių nuo sovietinės okupacijos, pasitraukusių žmonių į Jungtinėse Amerikos valstijose. Tokį stilių, kuris būtų kartu ir modernus, ir tautinis. Ir iš tikrųjų ta bažnyčia netgi pranoko lūkesčius. Tai yra 55 vitražai. Gal pusė jų religiniai, o pusė labiau tautiniai. Tai yra tokie herojai kaip Lietuvos valdovai, tenai Maironis. Labai puikus iš tikrųjų vitražai. Vienoje pusėje yra Jėzaus krikštas, kitoje pusėje Mindaugo krikštas, tarsi palygina tuos du siužetus. Ir tai vat rodo, kad yra du pradai iš tikrųjų, kaip ir daugelio, ypač to meto Amerikos lietuvių bažnyčių. Vienas tai yra religinė veikla, lietuviškos mišės, ir kitas yra tautinė veikla. Ji vykdavo rūsy po pagrindinę maldų salę, bet ten buvo salė tokio padydžio, iki šiol ten susitinka žmonės, pasišnekėt, pabendrauti lietuviai po mišių. Tai iš tikrųjų labai įspūdinga vieta. Ir pats St. Louis'as, apie jį girdėjau daug neigiamos informacijos. Na, iš tikrųjų miestas garsėja nusikalstamumais ir nusikalstamumu ir kitais blogais dalykais. Tačiau man paliko gerą įspūdį pravažiavimas. Tai yra iš tikrųjų įspūdingas miestas ir manau vertas turistų dėmesio. Ir jeigu lankysitės St. Louis'e, kas lankysis lietuvis turistas, manau turėtų pasistengti kažkaip aplankyti ir tą bažnyčią, ypač sekmadienį, kai vyksta mišios ir jinai atidaryta, nes vidus yra įspūdingas. Mes taip manom, kad mūsų Dievas visą laiką globoja mūsų bažnyčią, nes jeigu išvažiuoja žmonės arba senesnykai, kurie numiršta, sakykime, tai kažkas naujas atsiranda. Ir dabar šiuo metu mes manome, kad mūsų parapija ne tik nemažėja, o tarp kitko auga netgi. Ir sakyčiau, kiekvieną sekmadienį turint apie 40 žmonių, tai jau mes skaitom, kad čia labai daug. Nes būdavo 15 ir 20 tik tai. Bet kai švenčiam nepriklausomybę Lietuvos, arba šiaip kokia didesnė šventė susirenka ir daugiau žmonių, net iki 100-120 žmonių. Ir tokių prijaučiančių, ne tik lietuvių pačių. Nes mes priimam į savo bendruomenę ir lietuvius, ir tuos jūsų toktinius, nelietuvius, ir netgi tie, kurie nori, kuriems Lietuva brangi ir kažko jie nori prie jos prisidėti, ir mes ir juos priimam. Kita labai įdomi vieta buvo St. Louis'o miesto muziejus. Na, iš tikrųjų, muziejus čia yra tik pavadinimas toksai, nes tai yra toksai tokia didžiulė erdvė, buvus gamykla, kur yra priversta, tarsi atrodytų ir be tvarkos, visokiausių daiktų, nuolaužų, daugiausiai iš tų griūvančių Amerikos miestų, nes Amerikoje paveldas nėra labai saugomas ir net didingą seną pastatą, tam tarpe ir ne vieną lietuvių bažnyčią ar klubą, tiesiog nušluoja nuo žemės paviršiaus, pastato didesnį. Ir va, tas muziejus surenka detales, įspūdingas tų pastatų ir iš to daro kažkokį tokį vientisą meno kūrinį, kartu ir meno, kartu ir šeimos erdvė, kur ten vaikai išliožinėt gali tom detalėm ir taip toliau. Ir mes net nebūtume tenėję, iš tikrųjų, nes atrodo, kaip čia nieko susiję su lietuviais nėra, bet vienas žmogus informavo, kad tame muziejuje vienas iš tokių svarbesnių objektų yra Švento Jurgio bareljefas nuo Čikagos Švento Jurgio bažnyčios, kuri buvo seniausia Čikagos lietuvių bažnyčia ir nugriauta apie 90-uosius metus. Tai mes tenėjom ieškoto bareljefo, labai buvo įdomu, nes tas muziejus jau prie įėjimo parašyta, kad čia muziejus be jokių planų. Ta prasme, tai yra va, tiesiog turi eiti ir suvokti, kas ten yra aplinkui. Tai tos paieškos buvo tokias įdomias tarp tų visų daiktų, žiūrim kur, bet paskui atradom labai garbingoje vietoje, iš tikrųjų didžiulės salės dominantė yra tas būtent Švento Jurgio bareljefas. Išvažinėdami iš rytų St. Louis'o dar specialiai apvažiavome pasižiūrėti, kas ten yra tame miestelyje, tai bažnyčioje mums nieko nenutiko, bet pats miestelis tikrai atrodo labai liūdnai, išdaužyti stiklai ir narkomanų visur matyti, tai
manome, kad iš tikrųjų ta mintis pasėta, kad neva ten iš tikrųjų yra labai nesaugu, yra teisinga. Ačiū Dievui, mums nieko nenutiko. Ekspedicijos Tikslas Amerika 2017 dalyvių pernai aplankytose vietose gyvena 45% Jungtinių Amerikos valstijų lietuvių. Sudėjus abi ekspedicijas, internetinis žemėlapis apims vietas Jungtinėse valstijose, kuriuose gyvena 71% šalies lietuvių ir beveik visas valstijas, kuriuose gausu lietuvių gyvenamų vietų. Jeigu jūs atsidarysit ar enciklopediją gabalėlį Lietuvos LT, ar Tikslas Amerika LT žemėlapį ir pažiūrėsit vidurio vakarų regioną arba rytų pakrantės regioną, kur mes buvom pernai, ir tuose regionuose kažkokių vietų jums žinomų lietuviškų ir atitinkančių kriterijus nerasit, ir jūs žinot, kad tokias vietas ten yra, tai labai kviečiu susisiekti su mumis ir parašyti mums, kad tokias vietas yra, ir mes žemėlapį tikrai su malonumu papildysim. Kitoje laidoje tęsime pasakojimą apie ekspedicijos Tikslas Amerika 2018 dalyvių nuotykius Pietų Ilinojaus valstijoje.